Sveiki, 15 min klausytojai ir žiūrovai. Aš Marius Milašius, čia Rytis Višniauskas, laida 48 minutės. Kalbam apie, šiandien pakalbėsim apie ką tik nuvilnyjusią mainų bangą. Paskaičiavau, kad iš viso įvyko 17 mainų, iškeisti 58 žaidėjai, tai čia kiek koks šeštadalis NBA žaidėjai buvo iškeista per šią savaitę. 9 pirmo raundo šaukimai, 42 raundo šaukimų. Mainuose sudalyvavo 28 komandas, nedalyvavo tik tai Bully ir Cavaliers. Tai kaip tu vertini šitą prabėgusią tą mainų bangą, kiek sekei, kiek žiūrėjai ir kaip tau visą tai, kas įvyko? Kai kas nustebino, bet turbūt šitoj lygoje viskas veikia domino principu. Jeigu įvyksta vieni dideli mainai, tai tada prasideda visa banga ir ko gero Kyrie Irvingas buvo tas žmogus, kuris atdarė Pandoros skrynę. Mm. Ir tiesą sakant, kaip iš giedro dangaus bent jau man buvo ta naujiena, man irgi. Atrodė, kad visai padoriai žaidžia Bruklinas, ypač kai buvo ir KD, ir Kyrie, tarsi su Žaku Vonu jie ten viską išsisprendė, laukė Duranto sugrįžimo, bandys būt konkurencingi rytų konferencijai, bet ko gero viskas atsimuša ties tuo, kad Kyrie Irvingui nelabai išėjo susitart su Bruklinu dėl ateities perspektyvų, dėl kontrakto pratesimo, tai yra jo kontrakto metai, nu ir paėmė ir pasiprašė mainų tiesiog Kyrie, nuo ko viskas ir prasidėjo, tos mainus susiveikt pavyko, sakyčiau, pakankamai greitai. Gal daug kas tikėjosi Lakerių, turbūt ir Lebronas tikėjosi, kad Lakeriai bus ta komanda. Bet jo, paskui jau, kai vyko Kyrie Irvingo mainai, galėjai nusiteikti, kad bus daugiau visko, kad greičiausiai bus pajudintas ir KD, ir kad lyga keisis, ir ypač keisis vakarų konferencija, tai tą ir turim. Ir šiaip aš gal nesu iš tų, kur atnaujina Twitterį kas valandą, patikrint, kas naujo įvyko. Ten kas 5 minutės reikėjo vakar, nuo kokios 8 vakaro. Tai realiai galėjai atsisėsti, tiesiog sekt kaip transliacija visą mainų termino paskutinę dieną, bet aš labiau, kai jau viskas pasibaigė, tiesiog atsisėdu ir perskaitau viską iš eilės, praeidamas, kas ką įsimainė, tada jau kažkokią nuomonę susiformuoju. Kam tai buvo sėkminga diena, kam ne. Tik tai tiek, aišku, du turim blockbusterinius mainus, tai yra Irvingo ir Duranto mainai, kurie to pačiu. Nors dar kažkiek Lakerių tie Jazzų Timberwolves, tokie gal ne blockbusterio, bet pakankamai rimti. Nu, jie įtakingi mainai, sakykim tai, bet ne tokio svorio kaip nu, tai Bruklino. Du sandoriai ir tiesiog dabar jau, kai nebėra Kyrie Irvingo, nebėra Kevino Duranto, tai retrospektyviai pagalvoja apie Bruklino Nets era nuo 2019 iki 2023 metų. Ir kyla tokių minčių, kad čia gal blogiausias visų laikų bandymas suformuoti super komandą ir laimės titulą. Nu, Clipperiai irgi pretenduoja šitą kol kas su Kavajam ir Paulu Džordžu. Plus dar turint omeny, kad jie ir šaukimų turi, nes dabar net iš esmės grįžo į tą pačią situaciją, kurioje buvo 19 metais, tik tai dabar jie turi ne savo šaukimus, kai jie turėjo 19, jie dabar turi Sansų, Mavericksų, galbūt ir dar savo, matra, vieną kitą, bet nu, tiesiog šaukimai pasikeitė, žaidėjai gal biški prastesni negu buvo 19, nors jie irgi dabar turi nemažai tų žaidėjų, bet jie bent jau grįžo tą situaciją. Clippers kol kas nieko dar nepasiekė ir jie nu, greičiausiai negrįž į tą situaciją, nes jie neiškeis Paulo Džordžo ir Kavajaus už tokius ką gavo net už Duranto ir Irvingą. Tik tiek, kad Brooklyną vertinant nepamiršti ir dar dalyko, kad jie turėjo didelį trejetą su James Hardenu. Kurie kartus uždė 10 rungtynių reguliariam sezone. Buvo Hardenas šitam paveiksle. Hardeno nebeliko, atvyko Benas Simonsas. Dabar čia yra Benas Simonso komanda. Pagaliau Benas Simonsas gavo komandą, kurioje galės būti tas alfa, kur visi norėjo pamatyti kaip. Bet iš tikrųjų tai aišku, dabar Brooklynas turėdamas ten Kemo Johnsoną ir prisidėjęs iš mainų visus tos žaidėjus, vis tiek yra komanda, kuri greičiausiai pateks rytuose į play-offus, ar bent jau bus ten kažkur arti ir šį sezoną dar pažais, bet nuo to prasideda realiai Šono Markso pilnas komandos rebuildas ir aš netgi pajokovau, kad galima dabar jau būtų ir Steve Nešą sugražinti į pareigas. Nu jo, dabar tokia motivatorius kaip Žakas Vonas jau nėra. Na, aišku, Steve'as Nešas irgi labiau kaip motivatorius, žinomas, kaip ne kažkoks taktikas specialistas. Čia gal, tikriausiai Ken Atkinsonas gal labiau būtų tinkamas variantas. Artimiausiu metu jam gal labiau reikės Tank Commanderio ten kitais metais. Tai va, Ken Atkinsonas jau turi 5 metų patirtį, gali grįžti. Mes kalbėjom praėjusiam savo epizode apie tai, ko ten reikia komandoms ir apie Brooklyną, galbūt kalbėjom, kad didelio žmogaus centro visai dar reikėtų šalia to, ką jie turi. Viską išpratau. Dabar jau tikrai nieko nebereikia. Ir jis sakė, kad kai kalėdinus šitus norus galvojam, kad reikia pakeis slaptažodžius, nets
žaidėjams ir kitiems organizacijos nariams, tai matai, net nereikėjo atvyto kažkokio tiesiog Kairį sugalvojo ir šiaip ten buvo ta situacija, kad kiek suprantu, bent jau kiek mačiau pranešimuose, kad Kairį derėjosi su Nets dėl to kontrakto pratesimo ir ten buvo labai svarbi sąlyga įtraukta, kad kontraktas būtų išpildytas tik tuo atveju, tarsi jisai įsigaliotų tik tuo atveju, jeigu Nets iškovotų titulą šiais metais. Ir čia buvo tas dalykas, kuris man atrodo kažkiek Kairį ir pastūmė prie to prašymo prašyti mainų, nes nu, akivaizdu, kad čia šansas yra, nežinau, vienas iš kiek iš 10, turbūt kažkas to, kad čia daug komandų, kurios turi šansų laimėti šiemet NBA, tai buvo tokia nežinomybė, iš esmės, kur nu, kaip ir gauni kontraktą, bet jisai įsigalioja tik tai, jeigu titulą laimi, tai... Kita vertus, Bruklino pozicija gali suprasti, kad sunku šiuo metu įsipareigoti Kyrie Irvingui tai ilgesniam laikui be kažkokių garantijų, kad jisai bus susikaupęs, kad jisai žais, kad viskas bus gerai ir nu, saugiklis, kad reikia laimėti titulą yra gal ir absurdiškas. Bet šitoje situacijoje tai visai normalus, man atrodo. Nu, bet čia to pačiu gal ir buvo tiesioginė žinutė, kad reikia, mes kaip ir deramės su tai, bet kaip ir iš esmės neturim tikslo prasitęst bendradarbiavimą ir jo, nu, jis pasiprašė mainų. Čia nėra tame esmė turbūt, kad Bruklinas buvo pozicija išmanyti Kyrie Irvingą į kažką gero ir toliau tęst su Durantu, nu, tai buvo tiesiog situacija, kur tu per dvi dienas sprogdini komandą. Jo, nu dar buvo šiaip, aš pats dar galvojau, kad gal ir bus tas variantas, kad jie gavo tų free ND žaidėjų nemažai, apsilipdys Durantą ir bandys bent jau šį sezoną užbaigti tada vasarą, jis prieš šito, bet kai Sansai išėjo su tuo pasiūlymu, tai ir neliko turbūt kito pasirinkimo. Šiaip, nu, dar, tada ir pašnekėkim kažkiek apie tas Duranto mainus. Ten buvo įdomi istorija. Vat, Vožnorovskis, kuris beje, ne galutiniais domenimis, bet laimėjo tą kovą prieš Šamsą Šaraniją, tų nubreikintų, paskeltų tweetų mainų kovą, kiek bent jau mačiau likus šiek tiek laiko iki, net gal po deadline'o pabaigos, bet gal dar nebuvo suskaičiuoti duomenys, iki, gal nebuvo dar didžiųjų miestų duomenų, buvo, rezultatai buvo 11-10, tai čia toksai susigražinimas Vožo tos karūnos, kuriais buvo praradęs pastarojame metu, nes Šamsas šiaip pastarosius kelis tos trade deadline'us ir free agentų rinkos atsidarymą buvo laimėjęs, man atrodo, tai dabar Vožas grįžo į tą lyderio poziciją, tai jisai rašė tą istoriją apie Duranto tos mainus ir kaip Sansai veikia būtent paskutiniam valandom, nes iš esmės buvo derybos prasidėjo iš karto, kai tik tai Kairi buvo iškeistas, nes ir buvo kažkas dar buvo irgi patvytinęs, kad Sansai siekė Duranto, tai derybos vyko ir jos pirmadienį, antradienį, trečiadienį vyko ganėtai nesėkmingai, nes Netsai tiesiog reikalavo tam tikro package'o ir jo negavo iš Sansų. Tai jau viskas atrodė kaip ir realiai pasibaigė ir netgi Sansai buvo perėję prie mainų, prie kitų mainų, kurie tikėjosi gal Johną Collinsą, kur jau šitas Jamesas Jonesas, jų GM'as jau buvo iš esmės nutaręs, kad jau gausim Johną Collinsą ir viskas čia okay, bet tada jis įkišo Metas Išbyje, naujas Sansų savininkas, kuris iš esmės komandos valdymą perėmė gal tik antradienį, man atrodo, čia prieš kiek 4-3 dienas, tai jisai įkišo ir pasakė Jamesui Jonesui, davai dar pabandom, parašyk žinutę Šonui Marksui, kad dar kažką pridėsim ir tada vėl įsisuko kalbus, jos įsisuko, man atrodo, kada čia gaunas ketvirtadienį, 6 ryto Lietuvos laiku ir 8 valandą po 8:15 kažkas tokio buvo iškeistas Durantas, tai iš esmės 2 valandos, per kurias dar šiek tiek pridėjo, nes pamatė, kad yra galimybė gauti Durantą ir nes pikai, man atrodo, buvo ir taip jau suderinti, ten tiesiog buvo žaidėjų. Šitas, man atrodo, buvo vienas iš reikalų, viena iš tų, kaip pasakyti, pakeitusių tas derybos aspektų buvo Dario Šaričiaus kontraktas, nes Sansai norėjo nusimesti tą kontraktą ir galiausiai jie sutiko, kad atiduodam tik tai tuos žaidėjus, kurie, nes dabar iš esmės jie atidavė tik tai žaidėjus, kurie duoda naudos Netsams, tai yra Bridgesas, Johnsonas ir Crowderis, už kurį jie dar gavo iš boksų du šaukimus, man atrodo, tai iš esmės Sansai nusileido, kiek tai galėjo Netsam ir padarė per 2 valandas tos mainus. Jo, iš tikrųjų, aš kažkaip galvojau, kai jau kalbos prasidėjo apie Duranto mainus ir Sansų susidomėjimą, kad vis tik neišeis padaryti didelių mainų, neįtraukiant DeAndre Aytoną į visą tai, bet jiems pavyko ir jie iš esmės suformavo kaip ir didįjį ketvirtą dabar su Aytonu, KD, Bukeriu ir Chrisu Paulu. Na, aišku, šiek tiek apsinuogino atiduodami visus tos savo sparnus, nes Bridgesas ir Johnsonas buvo labai geri žaidėjai ir tu iš esmės lieki su kuo su Tori Kregu ir gauni T.J. Warreną. Ja.
Dar tai gali būti problemų dėl sudėties gylio, gali būti... Ten jie dar pasiėmė kitose mainuose iš Thunder Dariusą Beisley. Tai čia toks irgi rotacijos žaidėjas bus, bet nu jo, bet jie tikrai prarado geresnius žaidėjus. Bet aišku, nu, jeigu nori, gal Kevin Durantą kažką turėti duot, faktas. Aš manau, kad Phoenix'ą tai padaro kontenderiais, bet daug klaustukų dėl sveikatos šitų žaidėjų. Tai čia pagrindinis klausimas. Nes jeigu žiūrėsime į šį sezoną, tai Chris'a Paul'o pastoviai kamuoja verzinančios visokios traumos. Devinas Bukeris buvo iškritęs ir pakankamai ilgai nežaidė. Kevinas Durantas dar dabar tik tai sugrįžinėja. Tai jisai ir dar grįž, man atrodo, greičiausiai Paul Star. Geriausiu atveju jo vasario gale, nes vyksta, dabar visi laukia kovo 5 dieną, man atrodo, turi žaisti Mavericks prieš Suns. Kairi Irvingo ir Durantas susitikimas, tai daug abejonių, ar Durantas grįš iki tada. Ir Suns vis dėlto yra pozicijoje, kai jiems reikia pergalių reguliarėjame sezone, jie nieko nėra labai šiuo užsitikrinę ir užsikarantavę, šiuo metu 30-27. Turbūt, kai tu turi tokią sudėtį, tai tau nėra tiek svarbu, iš kurios sydo dabar tu išeisi į play-offus, būtų gerai tiesiog išvengal to play-ino nemalonios procedūros. Labai intriguojantis projektas, tiesą sakant, labai laukiu, kaip tai atrodys, bus įdomu. KD grįžta į vakarus, taip ir neužkariavęs rytų, greičiausiai rezume būtų toks. Ir šiaip galvoju, kaip viskas būtų susiklosti, jeigu neužmintų tos linijos prieš Milwaukee Bucks. Jeigu tiesiog turėtų, nedėvėtų keliais dydžiais per didelių batų, nes tam buvo, kad jis tiesiog dėvė trim dydžiais per didelių batų. Kaip viskas kitaip galėjo susiklostyti ir jam, ir Brooklynui, ir nieks nežino, kas būtų, bet dabar yra taip, kad Arizonoje. Būtų buvęs Durantas prieš Suns finale, o dabar turim situaciją, kaip Durantas Sunsuose. Dabar pats slėnyje Arizonoje. Šiaip įdomu, aišku, yra naujas, kaip tu sakai, savininkas, ir tai galbūt keičia požiūrį į DeAndre Aytoną, kuris nu, jau kurį laiką atrodo toks visiškai nemylimas, nenorimas Phoenix'e ir net nerodė savo geriausio žaidimo, akivaizdu, kad šį sezoną gal dabar ir jam tai bus nu, didesnė motyvacija, užsidarė mainai, tu esi komandos dalis, atvažiuoja KD. Kamulio gaus mažiau. Nu, čia labiau, man atrodo, yra nusteikimo klausimas. Jis kamuolių gali susirinkti, bet nu, jis dabar svarbu dabar tiesiog suprast, kad mes turim šansą laimėti žiedus. Man atrodo, kad Phoenix'as yra labiau per vienerius mainus nuo rebuildo, nei buvimo kontenderiais, bet kai atsidarė duris įsileis Kevino Durantą, tai viską labai stipriai keičia. Ir jo, Phoenix'as dabar bus viena įdomesnių komandų stebėti. Nežinau, kaip tu, ar tiki, kad jeigu sveikata leidžia, jie gali laimėti tai man vakarus? Man jie vakaruose tai yra pirma komanda, akivaizdžiai dabar žvelginti tai, nes nu, man dar to patinka labai, kad Durantas labai dera prie to, ką daro Suns, ta prasme, prie Bukerio, prie Polo, prie Aiton, aišku, trūksta tų vingų, bet irgi yra tas pats Story Craig'as, yra Beisley, yra Warren'as, jeigu Warren'as, aišku, bus veikas, bet komanda, man atrodo, geriausia vakaruose, tik tai, vat, kaip tu sakai, tarsime, kad komanda, kuri kiekvienas žaidėjas, išskyrus turbūt Aitoną, turi tų traumų problemų ir čia bus svarbiausias dalykas, nes kiekviena trauma, net tarkim, nu gerai, gal Aitoną, gal mažiau, bet tarkim, iš tų trijų žaidėjų, Polas, Bukeris, Durantas, kiekviena trauma juos stumia stipriai žemyn, tai čia nuo to labai daugas priklausys ir jiems bus labai svarbu išvengto play-ino, palisėti po reguliarų sezono tą savaitę ir eiti į play-offus su naujom jėgom. Tai čia bus labai svarbi sezono pabaiga dar be Duranto su tik įsivažiuojančiu Bukeriu. Tai, bet šiaip žvelgiant į tą visą, nu tikrai man žvelgiant dabar į tas dvi komandas stipriai atsinaujinsas, Mavericks ir Suns, tai man Mavericks kelia žymiai daugiau klausimų ir dėl paties Kyrie Irvingo, ir dėl gynybos, o vat Suns tai man atrodo, kad jeigu tik traumas gali jiems sutrukdyti būtą tą komandą, apie kurią mes ir galvojam. Jo, tai sutikčiau, nors aišku vakarai yra beprotiška konferencija šiais metais. Galim kalbėti apie Denverį, apie Memphį. Golden State'o, Clippers. Golden State'as nenurašyti tikrai, Clipperiai faktas dėl Dallas'o, kad jau užsiminiai, gal kažkiek ir pereisim prie jų. Aš dar tik vieną dalyką noriu pasakyti, kad šitą Billą Simmonsas iškėlė savo podcast'e jau kalbėdamas apie Duranto mainus, kad tai yra didžiausiai iškeista žvaigždė NBA lygui nuo 2004 metų Šako. Kad per 19 metų nebuvo tokio lygio žvaigždės iškeistos, nes Durantas iki šiol nebuvo iškeistas, Lebronas niekada nebuvo iškeistas, pereidavo tik tai per free agentus, o Kavajus, Westbrookas, George'as, Hardinas, nu turbūt nelaikysime jų tokio lygio žaidėjais, nors, pavyzdžiui, Kavajus... Anthony Davis'as irgi, nu bet jie nėra tokio lygio kaip Durantas, vis tiek Durantas jau yra toksai, kur
turbūt šiam amžiui, va, imant nuo kokių, nežinau, 2000, va, nuo Lebrono, tarkim, atėjimo, tai turbūt yra tik Lebronas, Kobe, koks Duncanas, Curry yra tokiam lygi, kaip, nu, ir Janida turbūt gal gali dėti šitą lygį, kur jau žaidėjęs ir įrodęs ir laimėjęs MVP, finalo MVP titulus, tai turbūt, kad didžiausia žvaigždė iškeista nuo Šako laikų. Nu, galima turbūt sutik, nors aš vis tiek galvočiau, kad Anthony Davisas... Tiesiog, ne, jis ne MVP laimės. Tiesiog, kad jisai traumuotas ir visa kita. Nu, tas bet, taip, bet tai čia irgi prisideda prie šito. Kažkurį laiką, būtent po tų mainų, atrodė geriausias aukštaugis lygoje. Tiesiog tuo metu. Ir laimėjo, bet jis tuo metu net nebuvo geriausias žaidėjas. Nebuvo geriausias žaidėjas savo komandai. Durantas, kiek kurioje komandoje yra, jis visada yra geriausias. Nu, yra karifanų, kurie nesutiktų. Nu, aš karifanas, bet vis tiek manau, kad Durantas geresnis žaidėjas. Aš irgi taip manau, jo. Bent jau, kai sveikas yra. Jo, okay, gal dėl Phoenix'o, tai tiek su jais kaip ir viskas aišku. Jeigu sveikata leidžia, jie gali laimėti titulą šį sezoną ir gali pagaliau Chris'as Paul'as užsimaut žiedą. Čia būtų įdomus posakis, kur atrodė jau, kad viskas, bet ir dabar dėl to kontrakto, kur jau buvo daug kalbų, kad nes jam kitais metais, man atrodo, yra player option ten už nežinau, 40 milijonų ar kiek jis ten gauna. Tai jau buvo daug kalbų, kad nebeprasitęs sansai su Polu, nes turbūt, kad suks to rebuildo keliu, bet panašu, kad reikės prastesinėti, nes čia iš esmės dabar jie atidavė visą savo ateitį ir dabar jie turi eiti all in, daryti viską, kad tik tai laimėtų titulą per tos, nes kiek jie beturi, čia turbūt porą metų, nes tas pas Durantas 34 nežais, jisai kaip Lebronas turbūt iki 40 ar kažkiek. Tai tikriausiai, kad šis ir kitas sezonas tai yra su va, tokia komanda yra jų šansas tapti NBA čempionais. Tai o jeigu apie Dallasą kalbant, vis tiek prasidėjo viskas nuo KD mainų, KD mainai buvo kaip grandininės reakcijos dalis, nors manau, kad yra svarbesni mainai, labiau keičiantis lygą. Kyrie Irvingo mainai, jis jau sužaidė beje už Dallasą, Dončičius nežaidė. Tai buvo pirma pergalė Maverksų šį sezoną, žaidžiant Belukos, nes prieš tai buvo 0-7. Tai sakyčiau, kad tai yra mainai, kurie daug lygos nekeičia. Ir aš nemanau, kad Dallasas dabar tampa kontenderiais šį sezoną. Jie prideda kokybės, tai yra akivaizdu, bet tikrai neprideda gynybos. Jokiais būdais. Beveik. Galbūt dabar šitas periodas, antra sezono dalis, viskas, kas bus polstarų, įskaitinti ir atkrintamasis, jie turbūt jie žais atkrintamosiose, kiek nueis, čia kitas klausimas, yra labiau periodas išsiaiškinti Markui Kubanu ir visą organizaciją ir Jasonui Kidui, ar apskritai Kairi ir Luko sąjunga turi prasmės ir kiek tai yra logiška, nes jeigu tu jau pasiėmėjai mainuose Kairi ir Vingą, tai kaip ir suponuoja, kad tu planuoji pasirašyti su jo kontraktą. Aš tik taip matau visą situaciją. Nu, ir tada tu... Nors jie sakė, spręs sezono gale. Jeigu taip nuspręs ir jeigu Kairi, nu, tikiu, kad jis dabar gali tvarkingą atkarpą sužaisti vien tam, kad tai yra kontrakto metai ir jam reikia pasirašyti sutartį. Ir jeigu jie nusprendžia, kad jo, Kairi yra ta antra žvaigždė, kurią mes norim matyti prie Dončičiaus, man tada kyla klausimas, ar čia yra tinkama žvaigždė žaisti su Luka Dončičium. Nes nu, vienas ten klausimas yra dėl to pasidalinimo kamuoliu ir atsakomybėmis puolime. Aš manau, kad tokius dalykus jie gali išsiaiškinti tarpusavyje. Gera gynybinė komanda tu jau nebūsi, kai Luka nu, neturi energijos stipriai gintis, o Kairi jau kurį laiką tiesiog nepasigina, sakykime taip. Ir kitose pozicijose nėra taip, kad tu neapsistatęs šarvais gynybiniais ten monstrais. Tu kaip tik atiduodi Finis Mitą, sakykime. Ir aš galvoju, kad tai iš šitos jau pusės kelia abejonių ir tada man yra tas kitas momentas. Kairi Irvingas ir jo asmenybė kvepinti narcisiškumu mano subjektyvę nuomonę. Ar kvepinti smilkalais, kurios jis mėgsta per areną eidamas pa... Nu, ten padaro kokią nors nesąmonę, tada eina tvytas apie ten protėvius, dėkingas jis ten yra, žodžiu. Esmė ta, kad jeigu jie žaidžia ir žaidžia neblogai, ar ne, įsivaizduokim, kitas sezonas prasideda, Kairi yra prasitęsęs kontraktą, Dallaso Mavericks neblogai renka pergalės, žmonės kalba, kad čia gal net MVP sezoną žaidžia Dončičius, jis yra žvaigždė, Kairi neblogas padėjėjas. Nu, ir žinant, Kairi Irvingą, aš nenustepčiau, kad jisai gyvendamas su tuo pagalvos, atėjo metas vėl padaryti, kad viskas būtų apie mane. Nu, kaip ir dabar, NBA šventė Michaelo Jordano dieną, nes 2023 metų antro mėnesio trečia diena ir per Michaelo Jordano dieną staiga ateina Kairi Irvingas, sako aš noriu mainų. Darykit visus ESPN reportažus apie mane šiandien.
Tai, nu, žinant šitą žmogų, kad ir kaip jis ten pozityviai kalba interviu ir sako, visus myli, ten nebejoja paklaus apie Luką, sakys irgi. Na, tik net su dabar myliu, nemyliu. Visiems linkiu ten laimės ir taip toliau. Ir net su fanus myli, nes dėkoja, nes gyveno savo svajonę, nes vis laik svajoja žaisti už Brooklyn, nes, nu, tiesiog, aš nepasitikiu šito žmogum, kad su juo tu gali laiminčią sąjungą padaryti, kad ir koks tai yra talentingas krepšininkas. Va, dėl to man yra esminis momentas. Ar jie ten su Luka pasidalins kamoliu, tai čia mažesnė problema. NBA labai ilgos rungtynės, labai daug atakų, gali žaisti principų, kaip žaidė Hardinas su Chris'u Paul'u Houston'e. Dabar tu pažaidėjai 8 minutės su kamuoliu, dabar aš žaisiu 4 minutės su kamuoliu, nes iš esmės taip ir buvo tuomet Houston'e. Tai, nu, tokie gal pirmi pamąstymai apie šitos mainus. Tai aš panašiai turbūt galvoju, man tas krepšinio fitas, ar kaip čia suderinamumas jo aikštelį, tai atrodo, gal nėra idealus, bet man jis turbūt kažkiek primintų tą, kas buvo Cleveland'e, LeBron ar Kyrie laikais, nes Luka panašus yra tas toksai kamuolį dominuojantis žaidėjas, kuriam karts nuo karto reikia palsėti ir tiesiog pabūt kampe, kol kitas žaidėjas daro dalykus, o Kyrie yra turbūt geriausias žmogus tam. Aišku, Kyrie tuo metu dar žymiai geriau gynės, jis dar tikrai nebuvo minusinis Cleveland'o laikais gynybai, dabar jau tikrai žymiai dažniau pasisaugo, plus ir Luka nėra toks gerai besiginantis žaidėjas, kaip LeBronas tuo metu buvo, tai čia šitas dalykas, bet faktas, kad ne apie žaidimą aikštelį yra šitie mainai pagrinde, tai yra apie Kyrie asmenybę ir apie tai, kad jisai iš esmės jau iš trijų komandų, nu gal Cleveland'o kažkiek mažiau, bet irgi jisai pasiprašė mainų ir išėjo, tada iš Bostono jis išėjo ten viskas įgriovęs ir pabandęs dengti Janį atkrintamosiose, ir iš Brooklyn'o dabar irgi matom, kaip išėjo, tai jau trys komandos su juo sudegė, ir dabar ketvirtas šansas, tai mane kažkiek net nustebino, kiek komandos buvo pasiruošusios siūlyti už Kyrie, žinant jo tą aplinką, ar nežinau, foną, kokį jis nešasi paskui save. Tai ne tik Mavericks irgi atidavė Spencerį Dinwiddie, Finney Smithą, savo vienintelį šaukimą, kurį galėjo atiduoti pirmo rato, ir dar du antro rato šaukimus. Tai Sansai dar irgi iki Duranto mainų jie siūlė Chris'ą Paul'ą, siūlė, man atrodo, Cameroną Johnson'ą, irgi šaukimų kažkiek. Lakers siūlė du šaukimus ir irgi dar ten keli žaidėjus. Tai čia parodo, kiek Kyrie yra geras žaidėjas, kiek jisai dar vis dar turi tą vertę kaip žaidėjas, kad net su visu tuo jo fonu vis tiek siūlo tie komandos už jį, nors atrodo, kad nu, tu jokių garantijų negauni ir čia gali, nežinau, mėno praeiti ir tu jau vėl būsi be Kyrie, nes jis tiesiog vėl pasakys kažką, nežinau, gal ne apie žydus šį kartą, gal apie, nežinau, aziečius ar dar kažką, čia niekada negali žinoti su juo. Aš tiesą sakant, iškart, kai jisai pasiprašė mainų ir sprogo Twitteris, buvau įstikinęs, kad tai yra tik Los Angeles Lakers. Aš panašiai ir galvoju. Sunkiai tikėjau, kad yra kitų GM'ų lygoje, kurie nori atiduoti savo kažkokių tai vertybių už Kyrie Irvingą. Nu, ne tai, kad čia kalnus atidavė Dallas'o Mavericks, bet vis tiek. Bet pakankamai nemažai. Vis tiek atidavė. Ką galėjo, tą atidavė iš esmės. Ir dabar taip aš galvoju, ar Dallas'as dabar pridėjęs Kyrie Irvingą atrodo man, jeigu eitumėjai atkrintamasias varžybas, daug geresnėje pozicijoje nei buvo pernai su Jalenu Brunsonu šalia Dončiaus. Čia geras. Jie turėjo šiek tiek klausimus. Silpnesnę konferenciją nei dabar. Nebuvo užsiauginęs toks drakonas papildomas galvos, kaip Phoenix Suns pridėjo Kevino Durantą. Jie turėjo nuostabų gyvenimo krepšinį žaidžiantį Jaleną Brunsoną. Sugebėjo išgyventi net pusę serijos prieš Utah Jazz be Dončičiaus. Ir nuėjo iki vakarų konferencijos finalo, kur jau aišku atsimušė į labai stiprius Golden State Warriors. Ar aš dabar juos matau geresnėje pozicijoje, nei jie buvo pernai, jeigu eitume į play-offus? Jeigu Kyrie Irvingas bus geriausiai savo įmanomai formai be jokių užkulisinių dalykų, tai turbūt, kad šiek tiek geresnėje, bet tai nėra kažkas super, bet, žiūrėk, kažkoks super patobulėjimas. Nes vis tiek Kyrie yra geresnis žaidėjas už Brunson. Jo, aš dėl to, tikrai neturiu dėl to klausimų, bet aš į Kyrie Irvingą žiūrėdamas ir praėjusio sezono play-offuose, kuris ten pasninkaudamas prieš Boston Celtics nevalgęs, neturėjo jėgų, ir žiūrėdamas jo atskirus reguliariojo sezono pasirodymus, kuris surenka taškų, pamastau labiau ir apie tai, kad jo talentas įspūdingas, niekas neturi tokių crossoverių, driblingo įgūdžių kaip jisai, užsibaigimų kairė dešinė ranka iš ten mega sudėtingų situacijų. Bet kai Kyrie Irvingas nežaidžia, Kemas Johnsonas gali sumest kem taškų. Nėra taip, kad šito lygoje... Kem Thomasas. Jo, Kemas Thomasas, sorry. Bet turbūt ir Kemas Johnsonas galės. Galbūt, jo. Kemas Thomasas. Kemas Thomasas istorija šiaip. Pora 40 plus taškų pasaulyje. Tris kartus įvyjimėte. Dalykas tas, kad
jeigu tu esi Kyrie Irvingas, mega kamolio virtuozas, mega kamolio talentas, kuris daug skorina, tai nebūtinai padaro tavo komandą gerą. Nes apart to, kad tu žiauriai gerai žaidi krepšinį su kamoliu, tu nieko neduodi tai komandai. Jis dar yra pakankamai neblogas spot-up shooteris, nu, kuris gali pataikyti tritaškį iš pagavimo. Bet aš, jo, bet mes žinom, kaip jam nepatinka žaisti be kamulio. Būtent, čia ir yra. Jo, ir, jis gali tai daryti, bet kiek jis norės tai daryti. Ir man atrodo, kad tiesiog tai nu, labai yra žaidėjas šiuo atveju, pridedant ir jo visą šleifą, ką jis nešasi, yra sunkiai man įsivaizduojamas kaip kontenderių rimtos komandos kažkoks tai vedlys. Čia, turbūt, kad nieko naujo nepasakai ir manau, kad čia visi taip galvoja ir galbūt net ir patys Mavericks taip galvoja, bet čia tiesiog buvo tokia desperacija, apie kurią mes ir praeitą kartą kalbėjom, kad kažkokiu būdu reikia Mavericksam gauti žvaigždę. Tai vat dabar išpuolė toksai variantas, kur jie gali gauti tikrai, nu, nežinau, top 15, top 20 teoriškai geriausią NBA žaidėją už pakankamą nedidelę kainą. Jie jį gavo, bet nu, tu gauni jį su visais kitais. Nu, šiaip įdomu ir ką Dončičius apie tai galvoja. Ir šiaip man įdomu. Labai mačiau, įdomu. Apsikabino po tos pergalės prieš Clippers, ten Dončičius šipsojosi, bet jo, bet įdomu. Tarsime, dabar tai man atrodo viskas yra gerai, bet kai praeis mėno, du atkrintamųjų metų, vat kas tada bus, nes man visiškai skirtingos asmenybės atrodo. Nu, labiausiai tai klausimas vis tiek yra dėl kontrakto pratesimo, nes jeigu Mavericks pasirašo 3 ar tai man atrodo dabar pagrindiniai variantai yra arba 2 metų, arba 4 metų. Nu, 2 tai čia dar būtų tokia. Bet irgi, nu, tai jeigu tu įsibariuoji 2 metam. Opcija, nu, kažkiek dar prime. Klubui draugiška opcija būtų pasiimt 2 metus, pasirašyti 4. Ne, 4 tai tragedija. Tai tu iš esmės ir Dončičiui paduodi aiškiai žinutę, kad, nu, senelį dabar 4 metam esi su Kyrie, jūs kažkaip dirbkit, kažką bandykit. Jasonui Kidui, manau, irgi jeigu pernai visi gyrė už ten tam tikrus sprendimus play-offų serijose, kaip jisai vat, patobulėjo kaip treneris, tai kai tavo komanda ateina Kyrie Irvingas, tai ir komanda labiau pereina į žaidėjų rankas, dar labiau nei buvo perėjus prieš tai. Nu, žiūrėsim, kaip bus, nežinau, man šitie mainai atrodo iš esmės mažai keičiantis lygą, apie Phoenix'o mainus, kaip ir sakėm, ir labai geras turbūt CJ McCollum pasibėjimas, kad Jamo Rantas čia užkalbėjo visą šitą, kai sakė, kad jam viskas tvarkojusi vakarais. Po to pralaimėjo 5 kartus iš eilės prieš vakarų komandas ir dabar, monstrų išprovokavo. Monstrų komandą padarė. Ja, žvaigždžių atvykimą į vakarus. Jo, tai šiaip dar labai įdomus dalykas, kad Kyrie kontrakte buvo įrašytas mainų bonusas, tai jisai už tai, kad pasiprašė mainų ir buvo iškeistas, dar gavo 2 milijonų dolerių bonusą, kurį turi išmokėti Brooklyn Nets. Tai čia toks įdomesnis NBA aspektas. Ai, dar vienas statistinis dalykas, kad Luka yra lyderis NBA pagal taškus pirmam ir trečiam kelinėse, Kyrie yra ketvirtam kelinyje. Tai jeigu taip teoriškai žiūrint, tai galima sakyti, kad Luka turi ten pirmus 3 kelinius, o Kyrie jau sutvarkyti reikalus ketvirtam kelinį, bet nu, mes žiūrėsim tikrai. Ne, bet Kyrie nerūpi pinigai, jisai prieš sistemą eina, jis ten kovotojas, herojus, jis nesvarbu jam tie doleriai, jis čia pašaukimo žaidžia krepšinį, myli tai, visus žmonės. Kažką panašaus ir žiūrėsim po kokiam mėnesiuko turbūt. Su ta tokia kepurė. Jo, jo. Pakalbėjo įkvepiančiai, žiauriai. Džiaugiasi, kad Durantas pagaliau ištrūko iš ten išėjo, žiauriai džiaugiuosi iš savo broliai. Ten. Prieš tai, prieš šį sezoną, kaip jisai sakė, nepaliksiu savo numerio 7, mes būsim iki galo. Jis dar prieš šį sezoną sakė, kad aš, Kevinas, Džo ir Šonas, mes kartu rūpinsimės Brooklyn'o komandos ateitim, kad maždaug čia vat, mes keturi esam šitos komandos kaip savininkai praktiškai. Ne, bet jis yra tiesiog laisvos sielos žmogus, nepriklausomas nuo dolerio, dvasinės vertybės pasidominuoja. Bet ką tik pasiprašęs mainų, nes negavo 2 milijonus dolerių pasiėmė bonuso. Bet pasiprašė mainų, nes negavo dolerio. Negavo dolerio, bet čia ne dėl to viskas tiesiog. Yeah, čia viskas jisai sakė, daugiau. Kad jis nori būti ten, kur jį ne tik toleruoja, bet kur jį myli. Taip, taip. Taip pat. Na, žiūrėsim, kaip seksis.